pasipiršo du kartus, kaip ir vestuvės buvo du kartus, nes Lietuvoje ir Italijoje. Supratai, kad iš šito vyro visada bus ko tikėtis. Įbėgo tą mūsų vietą, o ten stovi Luka. Su kostiumu, su tą maikute, kur susipažinom, Adidas, kaip sakiau, ir rankų žvakė. Kaip išlaikyti tuos tokius gražius darnius santykius? Mes turim tokią tradiciją, kiekvieną vakarą meldžiamės vaikais ir padėkojam už tai, kas įvyko. Sveiki, mėlyjeji. Šiandien mes svečiuojamės labai labai jaukioje vietoje, kulinarijos studijoje, kuri priklauso šeimai. Ir šio šeimos galva, man atrodo, šiuo metu yra bene žymiausias italas Lietuvoje. Tikrai puikiai jį pažįstat, Gianluca De Marco. Nu, aš džiaugiuosi, kad pokalbiui pagaliau ryžosi ir moteris esanti šalia šio garsiakalbio italo, jo žmona Eglė. Labas, Eglė. Sveiki, Renata. Eglė, na tai koks tas gyvenimas su italu? Įvairiapusis toksai, daug spalvų ir emocijų ir, nežinau, ir nuotykių, galima sakyti, nu toks nevienodas, nors ir ta rutina pas visus yra, bet nu kažkaip tai, man atrodo, italas ar ne italas, ar apskritai žmogus dar priklauso, koks yra. Nes ir Gianluca labai spalvotas, taip. Iš tiesų labai organiškas, labai jo. Garsiai reiškiantis emocijas, daug kalbantis, besijuokiantis. Taip. Ar tu tokia pat ar kitokia? Nu, prie jo tai galbūt aš jau tokia ir nesu, bet kažkiek tai nu, nesu visai ta tokia intravertė ir irgi pakankamai, nežinau, ir bendraujanti, ir mėgstanti bendrauti. Tai, mm-hmm. tai taip, man nėra, mes visiškai skirtingi absoliučiai nesam. Tai vat kartais būna, aš tada sakau, nu gerai, tu pakalbėk, tada jau aš pasakysiu, nes kartais atrodo, kada man bus eilė? Būtent. Jo, bet nieko, mes susiniveliuojam kažkaip. Pasidarina teterį, kaip sakom, ar ne? Jo, jam labai patinka televizija, jam labai patinka šiaip visi renginiai, viskas. Man taip nėra, aš kažkaip tai gal daugiau su draugais taip pat atskleidžiu. Eglė, žinau, kad rugpjūčio gale buvo labai graži sukaktis jūsų šeimai. Jūsų porai, ar ne, buvo 10 metų, kai esat De Marco šeima. Tai kaip tie 10 metų, ar prisimeni dar tą šventę, kai judu sumainėt aukso žiedus? Taip, labai gerai prisimenu, tikrai buvo nu, tokia nuostabi šventė, man žandus kaudėjo nuo juoko, nes iš tikrųjų ne kiek nuo juoko, nuo tos geros emocijos, kur natūraliai išprovokuoja tą šypseną. Tai nuo pat ryto, ne, nuo vakaro iš tikrųjų, nes Luka dar sugalvojo serenadą padainuoti. Po langais. Wow. Jo, ir tada ir galvojom, kaip Luka sako, įsivaizduojat, sako, žmona mano tik tada suprato, kad aš esu va tas tikras, jis sako, naktį prieš vestuvę. Kai tą serenadą užplėšė. Tai jo, nu taip, tai, kur jau tikrai kur negali ko tikėtis ir va staiga, žinai, aš jau miegojau, mano draugė irgi kartu man, gyveno pas mane tą naktį, žinai, mm-hmm. ir jau taip susitarus su Luka buvo, kad jisai padainuos, bet turi langą kažkaip atidaryti, tai aš taip vidur nakties neįsiu ir netidarinėsiu tą langą. Jisai pasibelnė ir sako, ar gali atidaryti langą, labai tvanku. Ir aš galvojau, siaubas, nu tiek nesugebėti atidaryti langą, žinai. Aš sakau, šiek tiek piktelis išeinu ir atidarau, vos neparodau, kaip čia atsidaro Lietuvoje langai, nes mano draugė tuo metu Danija gyveno. Ir aš atidarau ir prasideda koncertą. Kaip reagavai, Eglė? O dieve, nu tai va, nuo tada ir pradėjo žandais, kodėl? Supratai, kad iš šito vyro visada bus ko tikėtis, ar ne? Ko nesitikėtai tikėtis, gal nežinau jo. Eglė, bet kaip judu apskritai susipažinot? Vat kaip Gianluca atsirado tavo gyvenime? Kokia jūsų pažinties pradžia? Tai susipažinom, nes mano viena pažįstama, draugė tiksliau, jį žinojo. Vat, ir kažkaip tai mes išėjom penktadienio vakarą vieną, irgi rūpjūtį. Mes susipažinom, susitokėm vaikai, keli gimė rūpjūtį, toks rūpjūtis mūsų pilnas. Tinkas mėno jums, ar ne? Tai va, rūpjūčio, žodžiu, vakarą išėjom ir jis sako, klausyk, tu pažįsti, prisiminė apie italą, kur kalbėjau, sako, einam pasilabinsim, supažindinsim, ir vat užsukom. Jis kaip tik buvo išėjęs su savo draugais italais į tokį irgi vakarą pasibūti. Čia Lietuvoje? Jo, Lietuvoje. Jis jau gyveno Lietuvoje. Jis jau buvo atvykęs į Lietuvą? Jau buvo, kiek tų metų, gal du, gal trys. Aha. Taip net sunku susiskaičiuoti, bet ir lietuviškai mokėjo, ir čia, jo, tai ne meilė jį atviliojo, ne. Ar ne į Lietuvą, bet čia jis sutiko savo gyvenimo moterį. Nu taip. O kaip
va, ta pati jūsų, na, susipažinimo akimirka, ar ne, na, pamatėjai tą Gianluką, pradėjot bendrauti, pagalvojai, kad galėtum susijęti savo gyvenimą su šituo italu? Nu, ne, nepagalvojau tai. Man taip atrodė keistais toks Adidaso marškute ir gavau, man taip, kai reklamuojasi kažkokis ženklas, tai taip gavau, nu, italai mėgsta ir Dolce Gabbana galėtų ir tas senas, nors jis visiškai netoksai, ten ką turėjo ir sportinį rūtą užsidėjom, taip daugiau mažiau vienodai tie visi stiliai, mados. Bet šiaip kažkaip pasižiūrėjau, daug šnekantis, labai patiko humoro jausmas, nu, fantastiškai galvoju, iš tikrųjų vyro bruožas man yra vienas gražiausia, kai jis suvokia tą humorą ir jis labai tikslingai panaudoja ir tas tada ir va, tai gyvenimas ir yra toksai spalvotas, gražus, pripildantis, nes tu moki iš savęs pasijuokti, moki nepasityčioti ar ne iš aplinkos, bet paimti tai, kas juokinga ir tada, nu, ta prasme, ir sunkiausia akimirka tavo jinai tokia lengvėja ir... Ir netrodo, taip viskas, kai kartais būna, tai ne taip sunku. Tai va, tas labai gražus bruožas ir tas iš tikrųjų labai sužavėjo nuo pat pirmo karto, kai susitikom. Tada dar aš važinėjau su dviračiais, man sutaisė dviratį, nes man ten dinamometras pastoviai neveikdo, galvojau, wow, dar nebijo rankų išsitepti. Tokių momentų kažkaip labai gražių buvo ir šiaip labai smagiai praleidom laiką. Kiek tai draugavot? Tai mes rugpjūtį susipažinom, o kitą rugpjūtį susitokėm. Po metų? Jo. Jau po metų nusprendėt tapti šeimą. Taip, nu, nėra tai, kad mes ten pradėjom draugauti iš karto, nes, nu, kažkaip tai, aš tų santykių neieškojau, man taip atrodė, gyvenu tokį pilnavertišką gyvenimą, turi viską, taip atrodė tuomet, žinai. Ir žinai, kai kiti ieško tų antrų pusių, nes, bet nelaimingi, galbūt neišsipilė kažkaip tai. Man to realiai nebuvo ir kažkaip tai aš labai atsargiai į tą ėjau ir aišku tai, kad jisai buvo italas, tai nebuvo pliusas, kaip pasakyti, į jo pusę, nes nu, galbūt labai stereotipiška, bet nusistovėjo tokia, daug atvažiuoja italų, čia visokius klubus, susirasti moterų, galbūt ne visam laikui ir dažniausiai ne visam laikui ir tokie stereotipai neveža labai toli ir mąstymas tavo kartais užsikerta tokiose vietose. Taip. Tai nepaslaptis, man irgi tas skirbėjo ir kai jisai mus pasiūlė su draugė pavaišinti pietumis sekmadienį, tai mes taip aš tiksliau gan skeptiškai pažiūrėjau, gavau, nu, tai šitas vakaras, kitą vakarą dar kitas pakvies ir taip toliau, ir tas sekmadienis, kai ateis, jau bus pilnas ten žmonių, kur ten pamirš, kad tu ten buvai irgi, aha, žinai, penktadienį kažkada. Eglė, kaip Gianluka pasipiršo, kaip paprašė tavo rankos, turėjo irgi būti kažkaip įdomiai, spėjau. Buvo įdomiai. Iš tikrųjų, čia tokia irgi gan ilga istorija. Ir pasipiršo du kartus, kaip ir vestuvės buvo du kartus, nes Lietuvoje ir Italijoje. Wow, super! Nu, žodžiu, tokiam buvo, kadangi aš gyvenau užupyje prie Vilnelės ir jisai matydavo, kaip daug žmonių plaukia baidarėmis, o ten pastovi vis, ir netgi žiemą būna netgi per visus metus. Taip, ten toksai. O mano langai buvo ir toksai vingis, ir dažnai netgi krisdavo ten. Ir Lukas sakydavo, bet kurie jaučia tą malonumą? Sako, Luka, nu reikia plaukti, tu pajust, kad pajustum tą džiaugsmą. Nu, žodžiu, sako, tai organizuojam tokį žygį baidarium. Vis tiek man įdomu, vat, kaip jūs lietuviai tas baidarės taip įdomiai matot kaip smagumą. Sako, organizuojam. Sako, nieko, šį kartą suorganizuosiu aš. Jis sako. Sako, gerai, bet tu nesikiški niekur. Aš tik tai viską darysiu ir visą kitą. Ir jis ten paprašė, mano namuose yra tokia spinta gale. Sako, aš čia viską dėsiu, kas susijęs su organizavimu tų baidarių. Ir jis ten organizuoja. Kartais, kai su mano draugiam susitinkam, jis sako, čia dabar tyliai, gali truputėlį nueit, mes apie baidarės pašneikėsim. Nu ir žodžiu. Ir kažkaip tai buvo taip, kad mes kažkaip pradėjom pyktis vienu momentu. Ir jisai... Sako, ir aš sakau, žinai, aš jau visiškai nesuprantu, tu kabinėjęs prie žodžių, kabinėjęs prie visko, jau kažkaip nesamoningai, žinai. Ir sako, supranti, aš esu labai nervuotas. Sakau, tai kodėl tu nervuotas? Nu, aš tau negaliu pasakyti, sakau, tai imk ir sakyk lietuviškai žodžiais ir aš kažkaip suprasiu. Ir tada nueina į tą spintą, kur tas baidarės turėjo būti ir atneša žiedą. Ir sako, va dėl ko? Ir aš taip supranti, ir jis paskui man aiškina kažką visą kitą. O aš toliau žiūri tą žiedą. Ne, jis sako, tai tu nežiūrėk ir padėjo taip šalia. Aš taip sakau, nu supratau. Ir tada pasimėti, sakau, palauk, tai čia tas momentas, kai turėjo. Jis pasiėmė tą žiedą. Aš tokia susinervavusi, visą raudoną, žinai. Ir jis sako, tai tada...
ir jau priklaupė, ir nužodžiu, ir paprašė tas. O, galiausiai. Bet jis sako, žinai, kaip man nepatiko, kad taip įvyko, nes netaip turėjo būti. Žodžiu, planavo, žodžiu, jo, o gavosi, kaip gavosi. Jo, kad kažkas turėtų būti kitaip, kaip jisai planavo. Na, žodžiu, tada praėjo kažkiek tai to laiko. Aš savo darbę dirbu. Man asistentė sako, žinok, nu, Luka tikrai labai kažką tai nori padaryti, nes jis skambino labai daug kartų ir prašė perduoti, kad kada tik tai baigėm, čia gali palikti viską kaip yra, aš viską čia sutvarkysiu, važiuokit greičiau į namus, jisai laukia tenai. Nu, aš bėgu į namus, namuose jo nėra. Raštelis ant stalo, kad susitinka mūsų vietai, tai nužupi tokia graži vieta yra ir galvoju, baidarės. Tada aš apsirengiau su kepuraite, su tokia sportinė striukė, žodžiu, ir įbėgo tą mūsų vietą, o ten stovi Luka, su Vespa, kur va čia irgi stovi, su kostiumu, su tą maikutę, kur susipažinom, Adidas, kaip sakiau, ir rankų išvakė. O man taip juokas paėjo, aš galvoju, tėvė, ir man tai toksai, jisai su kostium, aš sportiškai atsirenku, ir kažkas nebebaidarės, man atrodo, kažkaip nepataikiau, žinai. Ir Lukas sako, tu nesijuok, prašau, prašau, nesijuok, ir mes einam ten laiptukais, ir jis pradėjo dainuoti dainą iš filmo Beninio, Roberto Beninio, Levita Abelė, gyvenimas yra gražus, yra toks priedainis nuo Ano sukurtas, ir iš krūmų išlenda mano sesės, ir priedainį dainuoja, jos vyriškai apsirengusios su mano tėtės kostiumais, beretė tokios. Niekas nefilmavo šitos scenos. Kaip gaila. Čia buvo tikrai labai. Visiškai ištrauka iš filmo, ką? Ar ne, jau gražiai. Suknelės mano vestuvinės buvo vienas iš posmų irgi parašytas. Wow. Tiks iš tos dainos. Tai piršlybos įspūdingos. Vestuvės, kaip suprantu, irgi buvo įspūdingos ir Lietuvoje, ir Italijoje. O kuo skyrėsi, Eglė, tos vestuvės? Kuo skyrėsi vestuvės? Nu, vestuvės Lietuvoje kažkaip man buvo daug ramesnės, nors buvo žmonių, nu, tarkim, nu, šiek tiek mažiau, apie 80 čia. Bet buvo, gal nežinau, gal dėl to, kad turėjom tokias labai smagias vestuvių planuotojos, kurios, žinai, tai visą tokį jaudulį pasiemo, kur sako, tu nepergyvenk, tu tik tai džiaukis tuo, ką išgyveni, o vat mes viskom pasirūpinsim. Tai kažkaip tai gal apskritai, vat tu atsijungiai ir galvoji, tu eini, tu teki, žinai, kaip ištekėjau ir tekėjau. O galbūt per greitai tas vestuvės buvo Italijoje, bet kažkoks atsirado tas jaudulys. Ir visgi tai yra dviejų kultūrų, dviejų na, žmonių atstovaujančių skirtingas šalis, ar ne, susidūrimas, susijungimas, taip. Tiksliau. Kaip vat tau pavyko įeiti į Gianluco šeimą, į jo giminę, nes pas juosgi ten labai stiprus tie artimųjų ryšiai, ar ne? Kaip į tave reagavo šiaurietė, lietuvė? Nu, žinokit, kažkaip tai labai šiltai, labai karštai, sakyčiau. Aš ten buvau priimta tikrai ir dabar esu. Taip, galbūt dabar, gal, žinai, kai atsiranda visokių gyvenimų situacijų, galbūt kartais, tarkim, Luko mama ne visada mane supranta, bet jis visą laiką žino, kad aš esu tiesiog kitokia, bet labai su visom tolerancijom ir tikrai labai didelė meilė buvau ir esu priimta. Ir iš tikrųjų buvo tiek žmonių visą laiką apsuptyje ir kai mes grįžtame į Italiją, visi nori pasimatyti, išgert kavos, tai kad mes kartais tiek kavų geriam, kad vakare taip atrodo, ką veikia, nes ta kava dar galios ilgai. Žodžiu, nu, tikrai kažkaip tai, man labai patinka, kad jie labai nuoširdžiai bendrauja, bet iš tikrųjų vertina labai žmogų ir labai mėgsta bendrauti, labai turupi. Bet tas toks momentas yra labai gražus. O kiek vat gajus ir svarus tas na, stereotipas, kad italai vyrai labai yra artimi su savo mamom ir kad jų nuomonė jiems yra labai svarbi, kad jos sunkiai paleidžia savo sūnus ir kad kartais na, ne visada jos na, priima marčias arba labai nori viską reguliuoti ir kontroliuoti, nepajutai to. Nu, kad labai skirtinga jo mama, tarkim, žiūrint į kokias tetas, kai vat pamatau tetas, kai kurios ten vis skambina savo sunums, ateik pietų padariau, nors visenai žmonas turi ten, kas pasirūpina, būna tokiu, bet iš tikrųjų tai, kad nu, joms visiems labai kažkaip nu, gera kartu tas šeiminiškumas, kad nebūtų tik kartą per mėnesį pasimatymas, bet tokių dažnesnių. Luko mama ne, šiaip ji labai lengvai, nežinau, mano manimu, jinai tokia gan šalta, kaip moteris, sakyčiau, yra, ko gal mažai galėtum tikėtis iš Italijos mamos ir vyro sunaus atžvilgiu. Va, jinai labai tokia, kur pasakė ir šventa,
ir tai, čia, nu, jos tokia nuomonė ir jinai gan griežta ir auklėjimas buvo labai griežtas jo. Ir pavyzdžiui, aš matau, kaip mūsų vaikus, jos anūkus auklė, tai aš net irgi kartais galvoju, nu gerai, nes aš esu tokia atlaidesnė, daugiau ten pasižiūriu filosofiškai, ten kažko galima geriau daugiau leisti, negu neleisti, pagalvok, jeigu neleidai, gal vis dėlto nėra taip ten baisu, gal gali leisti, o jie labai ten yra tvarka, viskas ten taip ir tikrai jinai labai griežta. Tai nesakyčiau, kad jis toks mamičiukas yra, yra kitoks dalykas, tai kad jam rūpi šeima, jis susiskambina su draugais, susiskambina su, su mama dabar liko, nes žinatelsi tėvas čia prieš keletą metų iškeliavo. Bet, nu, jam tiesiog, jis toks žmogus ir jis Lietuvoje skambina draugam, nes jis nori palaikyti tą ryšį, jam tiesiog žmonės rūpi. Eglute, o kaip reagavo tavo šeima, tavo artimieji, kai išgirdo, kad štai dukros širdį užkariavo italas? Mano tėtis toks menininkas, jis sako, nu, tai čia jau saugas žmogus, tai jau gali daryti ir spręsti pati už save. Tai žodžiu, bet tai viskas jam labai patinka, jam patinka, kad kitoniškumas yra, žinai, kaip meninkui, tai iš viso įdomiau tokie dalykai yra. Mano mama, manau, irgi visai šiltai. Galbūt, gal pradžiai irgi tas buvo toksai, gal kvestionavimas ar vat italas ir tai nebus toks stereotipiškas, koks ar patikimas žmogus, ar patikimumas yra. Manau, gal ir kirbėjo to tokie dvejonė, bet kažkaip turbūt pabendravusi pajuto. Man atrodo, irgi iš esmės, kai matai laimingą žmogų savo dukrą, tai paskui kažkaip, nu, ne tau gyventi su to žmogumo, o vat, tavo vaikui. Tai 10 metų kartu jums buvo išties įspūdingi ir labai turtingi, nes į pasaulį atkeliavo 3 labai gražūs jūsų vaikučiai, 2 dukrytės ir sūnus. Tai. Ar planavot 3 vaikus turėti? Iš tikrųjų, tai kad 3 vaikus turėsim, aš galbūt ir negalvojau. Nes kažkaip tai, kai, nežinau, man tai atrodė šitokie su karjeristė ir man atrodė vaikai ir šeima ir karjera, tai tokie 2 truputėlį skirtingi pasauliai. Ir dar, gerai, dar vienas, tai tarkim, atrodo supranti, bet 3. Tai, vat ne, tada galima sakyti, neplanavom, nes, nu, nes ne, gal nesuplanuosi tokių dalykų, nu, bet iš tikrųjų, kai ta motinystė prasidėjo, kai vat šeima, tai mane labai užliuliavo, aš labai įsitraukiu tai ir aš pajutau tokį sugrįžimą į vaikystę savo pačios ir iš tikrųjų netgi atsikėlėm į Žvėryną gyvent, kur aš gimiau ir užaugau ir man buvo tokie atminties šuoliai atgal, aš susijėjau savo, jų vaikystės, man buvo beproto gražus ir yra tas laikas, tai labai išgyvenu aš tokią, nežinau, renesansą savyje, sakyčiau. Tai, atradai save motinystėje, ar nebuvo nesitikėjai? Kur, bet, taip. Visiškai, nes man atrodė, kad man puikiai sekasi darbė, tai aš tą ir darau. Nu, tai. Bet kol nepabandai kitų dalykų, tu negali sakyti, kad užtenka to aš. Ar lengva rasti bendrą kalbą ir sutarimą, pavyzdžiui, dėl vaikų auklėjimo? Nes kartais tikrai labai išsiskiria porų požiūriai, ar ne? Ir ypač, kai vienas toks labiau emocionalesnis, kitas galbūt, na, ramesnis, ar ne? Nu, negaliu pasakyti, kad labai sunku. Mes tiesiog kalbam. Aš kartais galvoju, kartais aš būdavau griežtesnė, kategoriškesnė, bet kartais atsistoji ir vat save padedi šalia, vat kaip, kad aš su savim pasišnekėčiau. Ar iš tikrųjų tai, ką sakau, yra iš kažkur atėję, iš kažkur girdėta, ar iš tikrųjų tai, ką jintu giliai. Tai vat, kada aš pati su savim pašneku, aš tada dažniau ateinu į dialogą ir tas tokius kompromisus. Ir va taip, tada iš tikrųjų ir Luka lygiai taip pat, jis labai moka atsiprašyti, jeigu jis pasakė ne taip. Ir tas yra labai gražu, pavyzdžiui, aš ten irgi kažkada, net šį savaitgalį kažką pasakiau ir sako, tu teisi, tu tikrai teisi, ateik apsikabinu. Wow. Kur... Nes kitas galbūt taip ir pagalvotų, bet nebūtinai turi pasakyti. Ne, onoras koks nors būtų. Bet čia, žinai, Eglė, gal ir yra jūsų santykių ir jūsų to tokios, na, gražaus, darnaus bendravimo toks, na, žinai, akcentas, ar ne, tas va daug kalbėtis ir nebijoti pripažinti, kad, pavyzdžiui, aš suklydau, ar ne, išmokti atsiprašyti, tai yra svarbu. Taip. Nes, pavyzdžiui, ir vaikam mes rodom, kad ir mes esam suaugę tie, kurie klysta, ne tik jūs, va, tie 3, kur lakstot, jūs amžinai klystat, amžinai dar tą, na, ir ne taip, kaip norime. Nes mes irgi esam žmonės, ir mes klystam, ir mes atsiprašom, ir mes susitaikom. Ir kai tai bus, nu, toks netobulas gyvenimas, bet tikras, bet tame ir yra tas. Tas vat
Gyvenimo džiaugsmas turbūt, tas tikrumas. Sakai, kad ir pasipykstat, ar ne, aš galvoju, o kaip vat pykstasi lietuvė ir italas? Ir kažkaip vat bandau prisiminti, ar labai tie jūsų, žinai, pykčiai tokie, kad ten pusę rajono girdi ir panašiai. Nes, žinai, vėlgi toks savotiškas stereotipas, aš vat patikė Italijoje buvau ir girdžiu ten tokia, žinai, jo, tie pietiečiai ir tos intonacijos. Ir aš tai galvoju, viešpatie, jie čia visi pykstasi. Ir man tada sako, ne, čia jie kalbasi. Čia sako, žmonės tai bendrauja. Taip. Ar pas jūs yra bent truputį to? Nežinau, gal ir yra, gal aš nepastebiu. Matai, norma tą pasižinai. Bet Luka, matai, jis taip pat sako, jisai labai, jo emocijos jau nėra tokios išraiškingos Lietuvoje. Jis jau aprimęs, kaip sako. Sušiaurėjo. Jo, kaip jisai, pavyzdžiui, važiuoja kitus regionus, kur ne šnekta skiriasi. Tai jisai irgi žiūri su ta šnekta, irgi jo kirčiavimai pasikinta. Ir, pavyzdžiui, kalnus, kur jo pusbrolis gyvena, bet dėdė, tai... Taip galvoju, juokingai jisai, tai turbūt atgyja tenai, Lietuvoje gal taip stipriai nėra. Aišku, pas mus nėra nekalbadienių, bet tokių dalykų nėra. Tai ir nekalba valandės galbūt nėra. Netgi. Nes tu turi išsiaiškinti čia ir dabar. O pati, ką veiki? Dabar daug žmonių galvoja, gal ir tu esi kulinarė, virtuvės šefė, bet Eglė neturi tiek daug bendro su maistu, bet labai turi daug bendro su tais dalykais, kurie mums padeda tą maistą sukramtyti, ar ne? Tai kaip Luka sako, aš tvarkau dantis, o Luka gadina. Tai toks labai simbiozinis, ar ne, projektas šeiminis. Tai Eglė, tu odontologija. Jo, aš esu odontologija. Tik tai šiuo metu nedirbu dar. Dar negrįžau, po 3 vaikų kažkaip labai neskubu. Eglė, dabar vat štai, 10 metų prabėgo, ar ne? Bus dar 10 metų, manau, kad ir dar 10 metų. Kaip galvoji, kaip išlaikyti tuos tokius gražius darnius santykius? Ir kaip nepabijoti kartais... nubraukti tuos stereotipus, ar ne, kurie gali pakišti koją sutinkant žmogų, ar ne, iš kitos kultūros, iš kitos šalies. Kaip pat, nežinau, neišsigasti dalykų ir juos priimti atvirą širdim ir pilnom saujom kabinti tą gyvenimą. Kaip tau atrodo? Tai tą ir daryti. Atidaryti širdį. Kaip sakiau, dažnai į save pasižiūrėti, ar čia tu toks, koks tu nori būti, ar toks, koks esi kažkokia kaukė. Pats su savim irgi yra toks, manau, darbas šeimoje, nes kartai, žinai, labai inertiškai šneki, darai, įsisuki. Tai tas dažnai kerta per kojas, tai iš tikrųjų girdėti save ir tuo pačiu girdėti kitą, tas labai svarbu, pajausti kitą, šnekėtis daug. Netidėti tų šnekėjimų, kad to žaizdelės neatsirastų, nuo širdumo visame kame, tiek bendravime su vaikais, tiek su, aišku, su vyru. Tai malda taip pat labai svarbi. Nežinau, tiesiog būti atviriam gyvenimui apskritai. Negalvoti, kad mes, kaip viena mano draugė sako, kartais toks momentas būna, kad pagalvoja, kad tu gyveni juodraštyje. Nes švaraštis bus truputėlį, kai vaikai paauks, kai kažkas ten tas susidėlio. Iš tikrųjų, gyvenimas yra čia ir dabar. Kol tu planuoji kažką, jis irgi vyksta. Tai tu tau priimti tą kiekvieną dieną kaip Dievo dovaną. Ir kažkaip tai taip išgyventi, kad tai yra dovana. Koks nuostabus pasakymas, kad negyventi gyvenimo švaraščiui, bet stengtis, kad ir tas juodraštis būtų kaip švaraštis, ar ne, ir mėgautis kiekviena ta eilute, kurią ten rašai. Taip. Nes mes turim tokią tradiciją, kiekvieną vakarą meldžiamės su vaikais ir padėkojam už tai, kas įvyko. Ir kad vaikai irgi jaustų tą tokį dėkingumą, ne dėl to, ne tai, kad jiems viskas yra paduota, viską jie turi. Ir kad tai jie suvoktų, kad nėra tiesiog savaime, bet tai yra dovanos, už kurias tu turi būti dėkingas. Nes žmogus, man atrodo, kuris yra dėkingas, jisai daugiau vertins viską. Nes tai neiškrenta tiesiog taip, bet... Tai jūsų šeimoje tikėjimas, malda yra labai svarbu. Taip. Ir jūs visi tą puoselėje, tai tuo gyvenat. Taip. Ką jums tai duoda? Tai ir duoda turbūt atvirumą, tikrumą, stabilumą, tą tokią ašį, manau. Tai, manau, tai labai svarbu.
Ir žinai, jeigu tu kažkiek pasiblaškai emociškai, pasiblaškai galbūt ir fiziškai, tu vėl grįžti į tą ašį ir susirenki save.